Filmuojasi pradžias. Nu, pat pradžių, karoliu. Ten mūsų pakabėti ir jurko kažko. Bet turiu aprašyti, ar į grafitą tuos duotuvą. Petras jaudinas prieš kamerą. O aš niegą atnešiu. Prieš kamerą. Petra išradimas. Nu, pasidaryk pats. Tik pačią pagrindą nenufotkimą. Jau. Tai spjau. Na, Petrai, aš vieną turi dar. Ką? Ar atneš? Turiu. 10 uncijų. Komentuok, komentuok, Petra. Uždės, prilaikiklį uždėsim tokį. Nesujūdinti niekas. Petrai, komentuok. Labai užpilsime. Karoliukai, labai užpilsime. O kam čia pilam? Čia pilam, kad neišbėgtų pro šalį. Raudonikės ir mesime, matau. Ainiam raudonikės ir mesime. Visas procesas, ne? Gerai, kur va, filmuoj. Dabar pradėsim lydyti. Ką viską padarė? Reikia angliuką, kur batareiką reikia. Sirijų ieškos vieną. Sirijų jau turėjo. Šitą perkabinį. Čia reikia. Buvo nesumaišyti. Ai, gerai. Tas pat bybės. Tas pat bybės, ar čia? Tuo pačio laidą. Dabar pradėsim vėlį. Vieną turėjom po ranką. Dar pakaitį, ką na, išlydį. Arčiau pasidėsim, čia. Kad nereiktų čipinėti, reik daug. O, pradėsime vilinti. Ką nušveikti? Ne, valiau. Kur va? Čia jis man ką klip negražiai. Tai nepatinka, o. Dabar mums ir užkaitą. Ne, nespėjo. Skiriu kažko man, kad aš tai kabinčiau. Ne, įdės, biškai. Jada, nutrubėjo gal. Laikas dabar. Va. Nebaluota rinkti. O kur va, va, klaida padaryta. Išbėga. Išbėga, skylė buvo. Darė, Petra. Kur jis? Vakar darė, naujo. Kur? Ir kažkur ten prie tų raktų. Vakar darė, buvaudžiu. Jau gana buvo, ble. Atspėjau, Petrai. Dabar negaliu. Bus jau man atspėjau, ble, atsakyti. Pitsube. Įsūdė, dėl rūsų tokį daro, ar rūsų įmūkas. Bet dar turėtų vykti sruogį, bet kad tai kumuliatoriai. Sniegį padavė, dabar galė buvo. O, sniegą. Tai atnešiau. Čia kurvai neįdė. Buvo vokiečiai kurvai.
Aš čia kūrėjau kūrą. Taip pat tu bankė ten tokį gyvą, buvo nedidelė. Važiu, sėdinę susitikau kūrų, tai startelį liekdavau. Nu, tai dvi tokias. Dvi tokias dėda. Na, tai tau tai ten, na. Kūrva. Tas buvo, aš privažiavau, tik tai. Kalai, nu, į kursą atletę. Gerai, kad buvo tai mūsų sudė. Bankė? Aš kūrva, kai kalė, tai ten šiai tik atsidarinėja, na. Petras, mūsų inžinierius.